Brokolis – didžiausias vaikų košmaras. Vaikų, kurie mėgsta daržovės, nebūna. Vaikai mano, kad daržovės auga parduotuvėje. Vaikai nieko nežino apie daržovės. Aš matau dviejų rūšių pipirus. Agurkas, pomidorai ir paprika. Sodinčiaus vaikai nėra kaip dauguma. Net 6000 Lietuvos vaikų jau žino, kaip auga daržovės. Laimėkite šiltnamį ir savo vaikų darželiui. Registruokitės sodinčius.lt.